Vytautas mėgsta žaisti šachmatais, nes tiki, kad kiekviena detalė veda į pergalę. O didžiausia pergalė jam – tapti pilotu. Martina nuo vaikystės buvo auklėjama, kad svarbiausia – mokslas, menas ir pilietiškumas. Olegas po vandeniu nekvepavęs gali išbūti iki 5 minučių. Visapusės ėjimas iš komforto zonos – tai ne tik hobis. Tomas visada prisimins akimirką, kai pirmą kartą išvedė laivą į jūrą, paskirtas būti karinio laivo vadu. Agnei svarbiausios vertybės – bendrystė ir tikėjimas – tiek šeimoje, tiek prisimenant tarnybos akimirkas, kuomet pirmas pasitinki ir paskutinis palydė NATO oro policijos misiją atliekančius karius. Algirdas mėgsta iššūkius. Vienas įsimintiniausių – įveiktas prestižinis reindžerių kursas Jungtinių Amerikos valstijų sausumos pajėgų reindžerių mokykloje. Lina pamena gausybę įsimintinų akimirkų. Pradedant iššūkiais karo akademijoje, baigiant įgytą patirtimi tarnaujant būrio ar kuopos vadu. Mindaugas nuo pirmojo karininko laipsnio užaugo kartu su specialiųjų operacijų pajėgomis. Laisvalaikiu domisi pokario rezistencijos kovomis, kurios yra šio laikinio SOK kario identiteto dalis. Raimundas iš patirties žino, kad tik dirbdami kartu mes išsaugosime savo šalies laisvę. Mūsų sėkmė vienybėje. Mes asmenybės. Nuo kariūno iki generolo. Visi skirtingi, tačiau visus vienyje priesaika tėvyniai. Dviejų vienodų asmenybių nėra. Yra vienas tikslas. Prisijunk ir tu. Generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademija.
Labas vakaras visiems susirinkusiems šį vakarą jau tradiciniu tapusiame generolo Jono Žemaičio kariūnų tarybos organizuojamame renginyje. Su mumis šiandien taip pat yra televizijos projektų dalyvė, radio laidos vedėja bei istorikė Luka Sinevičinė. Labas. Labas vakaras, mėly televizijos žiūrovai. Labas vakaras, Jurgi. Šiandien pasitinkame ir švenčiame laisvę kiek kitaip. Šiek tiek apriboti ir suvaržyti, tačiau išdidžiai dėl visų mūsų saugumo. Paplitusi pandemija privertė mus išsiverti. Tačiau tikiu, jog išmokome vertinti žemiškus ir paprastesnius dalykus. O laisvę po pandemijos vertinsime dar labiau. Kaip ir kasmet nepriklausomybę pasitiksime budėdami ir kuriandami vilties laužą. Jaukiai, linksmai, su istorijomis, kurių dar niekada negirdėjote iš karių ir patriotiškų žmonių, kurie tiesiog jomis ir nesidalino. Kaip ir kasmet kartu su jumis dalinsime savo dainomis, išdidžiai ir pagarbiai kariūnai. Jūs ką tik matėte įspūdingą Gedimino štabo bataliono garbės sargybos kuopos ir ugnies bei šokio grupės 13 pasirodymą, kurio metu buvo atliktos pagarbos salvės. Už Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę, už Lietuvos piliečius ir už Lietuvos kariuomenę. Praėjo 31 metai po to, kai Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba pasirašė Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo aktą. Ta diena niekas nežinojo, kas bus rytoj. Šiandien mes ne tik, kad žinome, mes švenčiame, branginame ir saugome Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę, nepamiršdami pareigos ir atsakomybės, kurią mums paliko Lietuvos kūrėjai. Žinia, kad dabar galime džiaugtis ir mėgautis laisvę dėka daugelio žmonių, kurie kovojo už šią indėlį. Todėl norėčiau paraginti visus atsiminti ir pagerbti tylos minutę tuos, kurie žuvo kovodami už Lietuvos laisvę ir kurių dėka mes galime gyventi laisvoje ir nepriklausomoje Lietuvoje. Pagerdami žuvusius norime prisiminti ir vieną iš mūsų ginklo brolių, akademijos absolventą, vyresnįjį leitenantą Normundą Valterį, kuris prieš 25 metus, atlikdamas pareigą tarptautinėje operacijoje Bosnijoje ir Hercegovinoje, žuvo Kalnų kelyje automobilių išvažiavus ant prieštankinės minos. Taigi paprašysiu visų atsistoti ir tylos minutę pagerbti žuvusius. Jurgi, kalbos kalbomis, bet renginys neprasidės, kol neįžiepsime šio laisvės, nepriklausomybės ir vilties laužo. Šį kartą ne ant stalo kalno, bet manau ne ką prastesnėje vietoje. Ir laužą įžiepti tikrai gali ne bet kas. Tad kviečiame krašto apsaugos ministrą Arvydą Anušauską, akademijos viršininką pulkininką Juozą Kačergių ir kariūnų bataliono vado pavaduotoją Mindaugą Čeponį. Labas vakaras, prašome paimti deglus ir įžiepti šį laužą. Ministrė, pirmas turbūt toks laužo įžiebimas, tokio didelio laužo ir ne bet kokio nepriklausomybės laužo, kurį organizuoja būtent Karo akademija. Tai koks jausmas buvo jums? Įžiebiant laužą? Taip. Jausmas geras. Žiūrėjau, kad tikrai laužas didžiulis. Kaip ir, tiesą sakant, ne pirmą kartą žiebiau ir prieš 30 metų irgi teko ir būti prie laužų ir juos degti, bet tai jau buvo ne kovo 11-oji. Kovo 11-oji daugiau asosijuojasi su atgimimu laisvės, tokiu kvapu. Tai aš manau, kad prie tokių laužų mes galime prisiminti vat būtent tą, na, kai kam neseną praeitį, kai kam jau visiškai, sakyčiau, senus prisiminimus. Nes jauna karta, kur ir akademijoje besimokantis žmonės, kurie gimė jau nepriklausomybės laikotarpiu. Ką jums reiškia kovo 11-oji? Na, man tai reiškia laisvę. Laisvę rinktis ir laisvę gyventi taip, kaip norime mes. Labai gražu.
tamsta pulkininkė, jums tai greičiausiai ne pirmas yra vilties ir laisvės laužas. Ką jums reiškia įžiebti tokį laužą? Nu, man jau trečią kartą, būnant akademijos viršininku, tenka garbiai įžiebti šį laužą, bet didžiausias turbūt malonumas yra, kad studentai, tai yra kariūnai, organizuoja patys šitą renginį. Jie patys pagimdė tą idėją 11 metų atgal ir tą idėją puoselėka jau 11 kariūnų laida. Tai mane tas labai džiugina ir labai malonu. Ir tai visada, kaip ir sakė gerbamas ministras, tai pamena mums tą kovo 11, kai mes pagaliau sulaukėme nepriklausomybės paskelbimu. Taip, laužas turbūt ko gero labiau asisijuojasi su sausio 13 ir po to įvykiai sekęs, bet aš manau, kad šiandien tai kartu ir simbolizuoja tai jaunai kartai, kaip viskas tai gimė. Kadangi susitinkame tokia neįlinę progą, dėja ne valstybiniuose renginiuose, kažkur prie Seimo ar kažkur kitur, bet prie televizijos ekranų, tai galbūt galėtumėt kažko palinkėti tiek televizijos žiūrovam, tiek visiems Lietuvai ir Lietuvos kariuomenė mylintiems žmonėms. Na, aš palinkėčiau vieną, kad suprastumėm ir visada atsimintumėm, kad kariuomenė yra mūsų visuomenės dalis. Kariuomenė tai visi mes. Ir turime būti visada kartu ir remti savo krašto apsaugą visomis jėgomis. Ačiū, pulkininkė. Po tokių žodžių aš galiu tik tai pritarti ministrui. Mes auklėjom tą jauną kartą ir tikimės, kad ta karta tikrai neturės panaudoti savo žinių tiesiogiai. Aš manau, kad teks mums, būnant gerais karininkais, atgrasyti tą galimą mūsų priešą ir išvengti to, ką mes labiausia ruošiamės. Kad laisvė bus apgimta. Ačiū Jums, kad esate čia su mumis, kad įžiebėte šį laužą ir žinoma, pačios gražiausios šventės Jums. Laužas kiekvienam lietuviui asocijuojasi su Andriaus Mamontovo jau klasikiniu tapusiu kūriniu Laužo šviesa. Lietai ir užburiančiai žiūrėdami į ugnį, manau, kad šią dainą galėtume dainuoti atmintinai. Ką manai, Luka? Jurgi, aš kitą dieną mielai su tavim padainuosiu šią dainą, bet šiandien turiu džiugę naujieną, jog Andrius Mamontovas yra čia su mumis ir kartu su Akademijos choru Kariūnas paruošė mums išskirtinį numerį. Patriotišką ir labai gražią dainą Geltona, žalia, raudona. Tad kviečiu pasiklausyti ir irgi padainuoti kartu. Na, o kol klausysite šio puikaus kūrinio, siūlau ir rekomenduoju jums apsilankyti LKSA Facebook paskyroje, taip ir rašosi LKSA, kurioje visos laidos metu vyks konkursas, kuriame galėsite laimėti daug unikalių prizų. Tad apsilankykit ir laimėkit. Amžinas nakties gelme, ieškantys ten ženklo, besiilgintys tavęs. Mes tavo vaikai, išdegę laukai, žmonės savo vienkimių miestą, laukiantys malonės, atsisukę į tave. Žemė laukai, tu
Turbūt sutiksite, kad įdomiausi pokalbiai vyksta tik prie laužo. Na ir šiandien turime unikalią progą pakalbėti apie šalies gynybą. Juk ginti tėvynę turėtų būti kiekvieno piliečio pareiga. Tik kaip suderinti civilinį gyvenimą ir pasirengimą valstybės gynybai. Ir tikiuosi, kad šį klausimą mum padės atsakyti šauliai Gabrielius Liaudanskas Svaras ir Justina Ragauskaitė. Sveiki. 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 Taip, tai Justina, galbūt iš karto pradėsime ir nuo tavęs. Dabar pataisyk mane. Tu esi žurnalistė ir prodiuserė, taip? Taip. Ar galime tai taip įvardinti? Ne, nereikia taisyti. Netaisyk tokiu atveju. Taip. Gerai, puiku. Tai dabar klausimas tau. Dabar kas tokį meno žmogų pastumėjo prisijungti prie Šaulių sąjungos? Jo, meno žmonės negali būti patriotiški ir neturėti tam pilietinės atsakomybės. Tai man atrodo, klausimo į klausimą. Man atrodo, veikla nėra labai svarbu. Beje, šiaip jau Šaulių sąjungą aš ir apsisprendžiau stoti būtent tada, kada įgyvendinau savo turbūt vieną didžiausių profesinių ambicijų, tai pastatyti istorinio dramą apie tarpukario ir pokario laikotarpį ir po to kažkaip norėjau dar labiau įtvirtinti savo, nežinau, kažkaip charakterį, patriotizmą ir tai neturėtų skambėti banaliai, nes patriotiški esam tiek, kiek tai praktiškai ir faktiškai prasminame. Ir man tiesiog yra žymiai lengviau rizikuoti, atremti tai, kas galimai gali įvykti, negu tai neikti, o paskui galvoti, o kad būčiau aš žinojus. Šokės, kaip tu protingai kalbi. Svarai, klausyk, tu šaulys jau esi ne vienerius metus ir žinai, tai pasakyčiau toks, tu esi tas nepopierinis šaulys, kur tik sąrašuose, bet nu super aktyviai visur įsitraukia. Jeigu būčiau popierinis prie laužo, nesidėčiau. Turbūt, dėl to mes toliau nuo laužo būtų. Nu tave šiek tiek ir patraukiam toliau, bet ne apie tai, iš tiesų tu pats eini įvairiausius kursus, išgyvenimo kursus, specializacijos visokius kursus. Kodėl tu tai darai? Dėl to, kad man yra įdomu. Dėl to, kad man tai patinka ir dėl to, kad aš žodį pasiruošimas suvokiu kaip žodį pasiruošimas. Iškiai pasiruošimas, jis dalinai gali būti teorinis, bet iškiai knygutėm ir pagalbėm mes neatsimušim, esant reikalui. Tai jeigu aš noriu būti pasiruošęs, aš turiu eiti į kursus, turiu domėtis, turiu būti aktyvus žmogus visose mokymuose, kokius man gali pasiūlyti, o jeigu nesiūlo, tai aš turiu pakankamai smalsumo ir kartais netgi tokio, nesakysiu ko, vis tiek atsidurti tose vietose ir tose kursuose, kurių manau, kad man reikia. Aš manau, kad pasiruošęs, kaip ten, yra labai geras, labai gera patarlė. Nepasiruošęs žmogus, jis atrodo lygiai taip pat kaip pasiruošęs, tik jis nepasiruošęs. Tai aš nenoriu būti toks žmogus. Aš noriu būti tas, kuris žino, kodėl eina ginti tėvynę ir moka tai daryti. O kaip tu manai, manoma atsikelti vieną rytą ir suprasti, kad aš esu visiškai pasiruošęs tėvynės gynybai? Įmanoma. Įmanoma, tu dabar esi pasiruošęs? Aš kiekvieną rytą atsibundu ir galvoju, aš esu visiškai pasiruošęs, tiek kiek pasiruošęs, bet galėčiau truputėlį būti labiau daugiau pasiruošęs. Taip, ir aš tą pabandysiu įgyvendinti šiandien. Ne rytoj. Ne, nu kiekvieną rytą, kai atsikeliu, taip aš vis pagalvoju apie tai. Tai Justina, grįžtame prie tavęs. Tai minėjai, kad nusprendėjai stoti į Šaulių sąjungą būtent tada, kai baigėjai statyti filmą Pelėdų kalnas. Esu teisus? Taip. Taip. Kai vyko jo premjera. Taip. Bet žinokit, norėčiau pataisyti, labai atsiprašau, kad jis pertraukiau. Net jeigu ir nebūtų buvę to filmo, aš manau, kad vis tiek būčiau pasukus to keliu, nes aš vis tiek kažkaip jau tuo domėjausi, ypatingai po įvykių Ukrainoje. Tai tiesiog, nu, kiekvienas mūsų esame, ne, visuomenės dalis, kiekvienas mūsų esam piliečiai ir tą šalį ir visuomenę turėtume mylėti ir aš taip galvoju, kad labiau linkusi esu nereikalauti, ką man turi duoti visuomenė, užtikrinti valdžią ir šitą šalis, o ką galiu duoti aš jai. Ir manau, kad bent jau minimaliai, bent jau pagrindus kažkokius, va, kaip minėjo Gabrielius, pasiruošimo tai X situacijai daugiau ar mažiau turėtų turėti kiekvienas. Aš galvoju, kad yra tiesiog
pareiga, nebūtinai, ne tik kad pilietinė valia. Ir aišku, čia dabar visokie pacifistai galėtų iš karto pareikšti ten nepriešinkit, ne... Čia šitoj teritorijoje tikrai nėra. Nusiginkluokite, neliekite kraujo, negazdinkite, bet aš taip galėčiau kontrargumentuoti dviem esminiais dalykais. Tai mes visą laiką pabrėžiame ir esame mokomi gintis, o ne pulti. Ir kaip tik dėl to, kad tai mokėjome ir kad drįsome tai gynybai susitelkti, šiaip jau mes čia visi ir sėdime tokie, kokie sėdime. O antras dalykas, tai ta X situacija, X diena, tai nereikia susiaurinti šitos sąvokos pačia blogiausia prasme, kad būtinai tai karo padėtis turi būti ir aš tikiuosi, kad mūsų šalyje tokia diena niekada neišauš. Bet kas duos tokias garantijas? Tai ta X diena gali būti bet kas. Tai gali būti ar išpuolis troleibuse, tai gali būti stichinė nelaimė kažkokia arba, va, kaip šiandien matome, pandemija. Aš būtent apie tai ir norėjau jūs paklausti. Ar tai, ką išmokote ir kokių žinių įgyjote Šaulių sąjungoje, jums pravertė, kuomet jūs abu savanoriavote raudonojoje covidinėje zonoje? Ar taip galima sakyti, kad na, tai duoda kažko tokio daugiau? Tai ne tik mums asmeniškai iš tikrųjų tai davė. Šaulių sąjunga kaip organizacija apskritai pasirodė turbūt aukštumoje būtent pandemijos metu, nes reiškia, kadangi Šauliai yra pasirodė kaip patikimi partneriai, kaip geri organizatoriai, kurie yra atsakingi, kurie ne tik gali susitarti ir kuriuos reikia reguliuoti. Mes patys turim savireguliacijos tam tikrą mechanizmą ir dėl to su mumis mielai dirbo visos ligoninės, kas jeigu paskiriem savanoriam, nežinau, fiziniam asmenim buvo ganėtinai sudėtinga patekti savanoriauti į tokias vietas, tai Šaulių sąjunga buvo mielai kviečiama, nes jau ne kartą yra įrodžiusi savo gebėjimą tokiose situacijose veikti labai aukštam lygmenį. Tai čia ne tik mes su Justina, čia visa Hebra, kuri ligoninėse dirba, dar po šiai dienai paskirais ir ne tie, kurie jau atsitraukė. Mes esam visada pasiruošę reikalui, esant vėl sugrįžti į tas pozicijas. Tai taip, o mūsų, mes labai daug ko išmokom tenai, iš tikrųjų, labai daug ko išmokom. Ir galvai, ir įgūdžiam, ir dar visokiem dalykam mes susidūrėm su tokiom situacijom ir, nežinau, tokiom aplinkybėm, apie kurias anksčiau galėjom tik tai pratybų metu teoriškai, reiškia. Mes visą tai darėm praktiškai, visą tai vyko mūsų akise, mes išėjom žymiai stipresni iš ligoninių ir, aišku, nedaug dėvę, kad mums reikėtų ten sugrįžti, bet jeigu taip atsitiktų, mūsų jau nebereikės paruošinėti daugelio atveju, mes jau esam pasiruošę tai iš karto vykdyti labai neblogam lygiai, manau. Žinot, dažnai mes taip sėdim ant sofo, šiltai, patogiai, galvojame, nu va, einu į darbą, žodžiu, noriu palisėti, patinginiauti, tai ką jūs pasakytume tokiem žmonėm, kad na visgi nuik, pabandyk, tai nėra sudėtinga, bet tu pasijausi geriau, nes tu prisidėsi prie savo šalies saugumo. Ką tokiem žmonėm pasiūlytumėt, rekomenduotumėt? Na, labai sudėtinga yra versti žmogų būti vienokio ir kitokio. Tai meilė tėvynė, jinai arba yra, arba nėra. Suvokimas, kad ne valstybė yra tau skolinga, o tu turi rūpintis savo namais. Jis arba yra, arba jo nėra. Daugelis žmonių nebūtinai tai turi ateiti šiandien, vakar, nu, tai būna įtakota situacijos arba tam tikrų aplinkybių, nežinau, amžiaus, draugų rato, dar kažkokių tai dalykų. Ir yra dalis žmonių, kurių niekada nepriversi rūpintis artimų savo. Taip, tokių žmonių yra. Bet gerų žmonių, tų, kurie daro, jų yra daugiau. O tokių didžioji dauguma dažniausiai tiesiog nežino, kaip jie norėtų. Taip, tokius galima patraukti ir manau, kad juos geriausiai patraukia pavyzdžiai. Ta prasme, kai jie mato, kaip tai atliekama, kai kažkas tai dalinasi savo patirtimi, dėl to aš esu šalininkas to, kad tokie dalykai turėtų būti rodomi, viešinami, apie juos reikia kalbėti, lygiai taip kaip apie bet kokias mūsų istorinės situacijas, kokios buvo. Apie tai mes turim kalbėti, nes tik tai edukacija ir tik bendravimas gali mus daryti stipresniais ir įtraukti naujus narius. Justina, gal pridurtum ką nors? Jo, aš pridursiu, kad konkrečiai Šaulių sąjunga, tai irgi tas spektras paruošimo yra labai, labai platus. Tai nėra, kaip kiti sieja ten sugebėjimu iššauti, ar ne. Tai įmant ir šiaip bendrai yra tokia disciplinos, ištvermės, savitvardos ir valios mokykla. Nesvarbu, kad per simuliuojamas situacijas, bet matome, kad tai veikia ir praktikoje. Bet
kitas dalykas, kuris mane pačią labai pakilėjo, tai yra tas toksai bendrystės jausmas, tas toks ir žinojimas, kad greičiausiai tu nebijosi paduoti rankos tam, kas galbūt tuo metu negalės apsiginti, kai galbūt to labiausiai reikės. Ir apskritai, man atrodo, kad mes su tuo solidarumu ir tokia vienybė, va taip, aš ranką jam, jisai kažkam, tai būtent tokie mes įsikovojam laisvę ir būtent tokie, jeigu būsime, tai niekas jos iš mūsų ir netims. Aš dar truputėlį įsiterpsiu, kad Šaulių sąjungoje labai dažnai vartojame žodžiai broliai, sesės, tai yra ne žodžiai. Tai yra dažniausiai, jeigu tu kažkur eini, kur veikia sąjunga, kur veikia... Vat mes ligoninėse dirbom kiekvienoj pamainoj skirtingų būrių, skirtingų kuopų, nepažįstami pačioje pradžioje suėję. Bet niekada niekam nekilo jokios abejonės dėl to žmogaus, kuris atėjo šalia tavęs kompetencijos ir noro padėti. Jis galbūt turi daugiau žinių už tave, gal turi mažiau žinių už tave, bet jis čia atėjo tam, kad išmokti ir juo gali pasikliauti visada. Tai tas iš tikrųjų labai džiugina. Šaulių sąjungoje apskritai, kiek man tenka būti, kiek metų aš joje esu, tai ta savybė, jinai, nu, yra tokia stebuklinga. Žinot, aš labai jums noriu, man atrodo, ir savo ir Jurgio vardu padėkoti, kad jūs esate tie geriai pavyzdžiai, kad dalinatės, kad kalbate. Ir visiems televizijos žiūrovam noriu pasakyti, kad šalies gynyboje nėra nereikalingų. Visi gali atrasti savo vietą, tik reikia truputį jos paieškoti. Iš tiesų, toks pokalbis įkvėpia mūsų patriotiškumo ir atsidavimo tėvynės labui. Taip pat mes labai džiaugiamės, kad jau kelintus metus iš eilės sulaukėme patriotiškų atlikėjų, kurie prisijungė prie mūsų visų šventės, negaudami jokio atlygio. Taigi, mėlėjai, šiandieno šventė yra mūsų visų dovana jums. Na ir dabar kviečiame pasiklausyti dar vieną Karo akademijos choro Kariūnas dainą, kartu su nuostabia atlikėja Raminta Naujanytė Bielė. Negrįžo į žemę, margi.
Mėlėjai, šiandien šį vakarą jūs turite unikalią progą pamatyti vienus geriausių Lietuvoje ugnies šou. Ir vieną tokių mums padovanos Vilgailė Narkevičiūtė, kuri jau beveik dešimtmetį bičiuliaujasi su ugnimi. Tikiu, kad jos pasirodymas ne tik sušildys orą čia aplink mus, bet taip pat sušildys ir jūsų širdis. Oh, haunting love, stay close to me, but let me be, free. Oh, haunting love, show me the way. Somebody somewhere will find me someday. Kiekvienas mūsų asmenybė – savita, kitokia, unikali. Asmenybė, turinti poreikių ir svajonių, išskirtinį charakterį ir sugebėjimų, gebanti suvokti save, greitai prisitaikanti prie naujovių. Asmenybės kryptingai siekiančios tikslo, nesivadovaujančios išoriniais poveikiais, tampa lyderiais. Dviejų vienodų asmenybių nėra. Generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademija. Nepaslaptis, kad karo akademija yra išskirtinis universitetas, kuriame sinergija atranda aukštasis mokslas, karyba, pilietiškumo bei lyderystės ugdymas. Iš čia keliavime mes į visus kariuomenės dalinius, tačiau pokol mes esame tik kariūnai, būtų labai įdomu pakalbinti karius, kurie turi jau rimtą tarnybos patirtį. Kad būtų visiems įdomiau, prie laužo pasikvietėme du išskirtinius ir tuo pačiu labai skirtingus karius bei paruošėme jiems užduotį.
Ir džiaugiamės, jog šiandien šį vakarą čia su mumis yra vienas iš nepriklausomybės laužų idėjos autorių ir organizatorių prieš 12 metų. Ir džiaugiuosi pristatydama didžiosios kunigaikštienės Birutės Ulonų bataliono kapitoną Algirdą Navasaitį. Labas, Algirdai. Sveiki. Ir taip pat čia su mumis kunigaikščio Būtigeidžio dragūnų bataliono vyresnysis seržantas Benas Šimkus. Labas, Benai. Sveiki. Tai tikiuosi, iššūkio nepabūgote, pasiruošėte, žinojate šiokius tokius namų darbus. Ir Algirdai, norėčiau pradėti nuo tavęs. Labai norėčiau, kad per du daiktus, kurie susiję su kažkokiamis labai įdomiomis tavo tarnybos detalėmis, va, tu mum ir papasakotum kažkokių įdomių tokių prieskonių kariuomenės. Galima taip paprašyti? Tai be abejo, namų darbus gavau, iš esmės. Įvykdai? Pasiruošiau, dabar pasižiūrėsime, kaip pasisekė. Tai gavęs užduotį, aišku, pradėjau galvoti, kas čia gali būti tie įsimintiniai įvykiai. Ir be abejo, per beveik jau 11 metų tarnybos jau kariuomenėje po akademijos, tų įvykių buvo nemažai, skirtingos tarnybos vietos, tarnyba karštuosiuose taškuose, išskirtinis kursas rendžerio. Ir tų daiktų kabinete netrūksta ten. Tų, kaip galima sakyti, standartinių padėkų, peilių, medalių, bet jie tikrai neprideda kažko išskirtinio arba kažką papasakoti, kuo labai didžiuojasi, ką kitas turi. Tai iš tarnybos tų dalykų iš esmės pasižiūrėjau ir iš dalies yra abu dalykai yra susiję, tai su kiekvieną kartą tiek skalbdamas, tiek keisdamas uniformą, visus daiktus iškraustai. Ir bekraustydamas daiktus pasižiūri, kad yra tam tikrų išskirtinių daiktų, tie standartiniai daiktai, bet tam tikrų išskirtinių ir kur bekraustant paskutiniu metu taip ir kilo mintis, kągi aš čia turiu ir kodėl tą išskirtinį daiktą nešiu. Tai bendrai karys visada nešiodamas tą uniformą turi patinėse kišenėse met paketą, turniketą, visada turi turėti užrašinę, turiu visada prie savęs multifunkcinį peilį. Viena dar taisyklė tokia, kad visada karys, karininkas turi turėti, kaip užrašėvkę, užrašų knygutę, turi turėti ir bent pusantro metro virvės. Išskirtinėm atvejam ir kada jos gali be prireikti, tai aš juos visada turiu prie savo multifunkcinio peilio. O funkcija, kada peilį galima panaudoti, tai yra daug skirtingų. Ir vieni iš tokių dalykų, kuriuos radau pas save, kurie iš esmės yra skirtingi, šiaip nešioju vidinį kišenį, dabar įsitraukiau į aukščiau, kad parodyti. Tai visada nešiojusi žetoną. Mhm. Ir kitas dalykas, kuris su istorija yra susijęs, tai turiu žiogelį. Žiūgelis gali būti toksai kaip ir prie kitų susijusių dalykų, tai jisai pakankamai multifunkcinis yra. Kelnes kokia susekti? Kelnes susekti ar dar ką nors, jisai pakankamai didelis yra ir funkcionalus, bet jo istorija šiek tiek kitokia yra. Šitą žiūgelį, jisai man siejasi su rendžerio kursu, kurį sėkmingai baigiau. Nušviesk televizijos žiūrovus, kas tai yra? Rendžerio kursas yra Amerikoje organizuojamas sausumos pajėgų kariam lyderystės kursas iš esmės, trunkantis daugiau kaip 9 savaitės ir pareikalaujantis iš kario tiek psichologinių, tiek fizinių išskirtinių gebėjimų, kad išgyventi, kad pabaigti kursą ir kur yra rengiami iš esmės su Amerikos sausumos pajėgom kariai karininkai. Pagrindinis tikslas kurso yra iš esmės kaip ir pelnyti tą rendžerio antsiuvą, kuris tave kaip sertifikuoja, kad tu tikrai esi baigęs kursą. Ir ceremonijos metu, kada jau rendžerio antsiuvą prisega tau prie pėties, jis yra prisegamas su žiogeliu. Ir ne kaip dabar pas mane, jis yra su lipne juostelė, bet jis yra prisegamas tas paradinis antsiuvas prie žiogelio ir prie žiogelio jis yra prisegamas prie šono. Ir tą žiogelį, tą patį antsiuvą prisega žmogus, kuris labiausiai inspiruoja pačiam rendžerio kursui. Tai dažniausiai amerikiečiam būna broliai, tėvai, mama, kurie inspiruoja juos tą kursą pabaigti. Mano istorijoje man šitą antsiuvą prisegė tuo metu
Fort Benningo sausumos pajėgų mokyklos viršininkas, dviejų žvaigždžių generolas Bilas Austinas Milleris, kuris yra legendinė iš esmės asmenybė Amerikoje. Jisai yra pajėgų vadas Somalio Magadišo mūšyje 94 metais, kuris vadovavo operacijai gelbstint sraigtasparnio vietą. Galau, sakysi, gelbstint eilinį Ryaną. Na, biški istorija eilinio Ryaną šiek tiek anksčiau yra. Ir jisai šiuo metu yra Amerikos, tiksliau visų NATO pajėgų Afganistane. Ir aš su juo turėjau tokią asmeninę istoriją, iš esmės tam antsivui gauti. Tai mano istorija su juo tokia asmeninė buvo dar prie rendžerio kurso metu, prieš rendžerio kursą su juo teko prabėgti į simtiniausias turbūt mano 8 kilometrus gyvenime, kur yra vienas iš reikalavimų įveikti 8 kilometrus, tiesiog prabėgti rezultatui, ten toks iš fizinio pasirinkimo. Ir į tai išbėgus, kažkas mane pasivijo ir mes tiesiog pradėjome bėgti. Jis tiesiog paklausė, per kiek laiko prabėgo į praeitą atkarpą, ten buvo reikalavimas 4 km prabėgti, aš jam pasakiau savo rezultatą ir gerai, sako, bėgom kartu. Ir mes bėgom į priekį, buvo pakankamai raižyta vietovė, įveikėm 4 km ir atgal, jau jisai sako, nu neblogai, bėgi, bėg toliau. O šiam jau tada iš rendžerio kredo yra tokie žodžiai, kad niekada nepalik savo kolegos mūšyje. Aš jam tą žodžiu sakau, žinokit, pradėjom kartu bėgti, tai mes kartu ir pabaigsim. Jeigu jau paroj bėgam, tai kartu ir pabaigsim. Ir mes taip tą atkarpą bėgam atgal 4 km, jau tada jinai labiau į kalną. Ir aš žiūriu, kodėl instruktoriai, tie, kurie stovi ant tam tikrų sankryžų ir kontroliuoja tas sankryžas, pradžiai mojuoja, kad gal per arti vidurio juostas bėgi, nes iš esmės kelias vieną juostą atbėgi, kitą grįžti, bet kažkaip taip vis prie jų priartėjant, jie taip ramiai atsistoja, atiduoda pagarbą ir mus taip pralydė. Paskui mes jau įveikėm tą atkarpą, aš jau žiūriu, kad kaip ir pažįstamas veidas, jisai, aš jau prie finišo jam sakau, jisai sako, man jau bėgtų toliau, finišuok, nes aš tau netrukdysiu. Ir galiausiai aš jam sakau tamsą, bet aš jums čia kaip ir nepristatyčiau, nes bėgant ten nelabai yra kaip, ką pašnekėti, o šiaip buvo būtų įdomu su juo kaip ir pašnekėti, sako, nesirūpink, aš tave susirasiu. Nu ir tas susiradimas įvyko po 11 savaičių, visą kursą išgyvenus, įveikus sėkmingai ir įvykdžius visas užduotis, jau per paskutinę ceremoniją, jisai be abejo kaip mokymo įstaigos vadas dalyvavo ceremonijoje, ir pats priejo prie manęs ir užsigė man šitą antsiuvą, kuris man tikrai yra labai svarbus ir pareikalavęs tiek pakankamai fizinių ir psichologinių pastangų ir savybių tą kursą sėkmingai įveikti ir tam tikrai padaręs gilų įrėžį mano kaip karininko ir kaip asmenybės formavimus. Tamsta Šimkau, klausimas jums dabar. Jūsų ir kapitono tarnyba, laipsniai ir pats kario kelias šiek tiek skiriasi. Gal galite iš pradžių keliais sakiniais apibūdinti, vat, kuo skiriasi puskarininkio ir karininko tarnyba? Na, tai mano požiūriu, nors aš galiu pasakyti, kad studijuodamas universitete lankiau šitoje akademijoje jaunesniųjų vadų kursus. Tiesiog nesirinkau karininko kelio, nes mano požiūriu atrodė, kad karininkas tai yra administratorius, kuris pasakys, ką padaryti, o seržantas yra vykdytojas, kuris galbūt žinos, kaip padaryti. Ir man tokia daugiau betarpiško bendravimo su žemesnėje grandim, su kariais tarnyba atrodė patrauklesnė, tokia labiau motivuojanti mane kaip karį. Tai ir bent jau savo požiūriu, dėl savo tarnybos aš manau, kad nesuklydau. Ir tuo aspektu, kad seržantas ilgiau būna toje pačioje tarnybos vietoje, jo tarnybos galbūt nekeičia rotacijos, kas yra karininkų gyvenime ir tai turi ir pliusų ir minusų, bet mano atveju tai man patinka susigyventi su savo batalionu, aš labai mėgstu savo batalioną ir su ta seržantų šeima, seržantyje, kuri yra nekintanti ilgesnį laiką. Ir per save matyti tiesiogiai dirbant su šauktiniais kariais ar savanoriais kariais, kaip anksčiau, kad dirbame, matyti jų pokyčius,
jų gyvenime, reiškia, per jų tarnybos laiką, kiek spėjai pamatyti per tam tikrus kursus. Tai karininko kailį aš nesu pabuvęs, tai nelabai galiu pasakyti, kaip iš jų pusės jiems atrodo, bet iš mano kaip seržanto, man toks pagrindinis yra skirtumas ir išskirtinumas. Nu, tada neverskime žiūrovų laukti ir pradėkime istoriją apie jūsų atsivežtą jau namų darbą. Jo, turiu porą istorijų. Viena yra susijusi su mano ankstesnė tarnyba dragūnų batalione. Prasme, senesniais laikais, tai yra senoji beretė. Senesnė beretė negu dabar, kad turiu. Tai iš tų laikų, kada dragūnų batalionas buvo savanoriškosios krašto apsaugos pajėgų dalis, kaip mokomoji įstaiga, mokomasis batalionas, ir galbūt čia yra ryšys irgi kaip ir karo akademija, kur irgi rengia žmonės ir sutinka įvairių žmonių, kurie ateina su vienu ar kitu tikslu į šią įstaigą. Tai būdami mokomasis batalionas, mes pro save profiltruodavome visą krašto apsaugos savanorių pajėgų dalį tokią, kuri ateidavo nauja, ten įgyti individualių įgūdžių, ruošdavosi misiją, specialistų kursai. Ir tai leido pamatyti tas pajėgas tokiu plačiaja prasme, kad kiek tai yra įvairių socialinių grupių ir skirtingo socialinio statuso žmonių susirenka civiliai, šiaip vat, susirenka atlikti tarnybą ar kažkokį kursą baigti vienu ar kitu tikslu, ir jie užmesga tarpusavio ryšius ir tie ryšiai persikėlė į asmeninį gyvenimą. Ir lygiai taip pat mums kaip instruktoriams irgi palikdavo dalį savęs ir palikdavo nemažą dalį pamokų, kurios mus formuodavo kaip instruktorius, nes niekada nežinosi, kas prieš tave stovi rikiuotėje. Ir čia turėjau tokią įdomią pamoką. Buvo bazinis kario savanorių įgūdžių kursas ir prie jo buvo prijungtas ir sutrumpintas įgūdžių kursas. Sutrumpintas kursas tai trukdavo savaitėlę, tai būdavo specialistams surengtas karinio rengimo kursas, specialistai, kurie turėdavo ką pasiūlyti pajėgoms, tai informacinių technologijų, medikai kokie nors, arba sportininkai, tai tuo atveju buvo sportininkai. Sportininkų grupė, bet aš kaip instruktorius, aš nelabai domėjausi, kas pas mane patenka, man rūpėdavo mano rengimo planas ir įdėkti jums tų kažkiek karinių tų žinių per tą sutrumpintą laiką. Na ir kurso antra diena, reikiuojame žmonės mankštai, reikia suprasti, kad jie visi skirtingi, vieniems tai yra mankšta įprastas dalykas, kitiems pirmą kartą gyvenime vyksta. Ir čia prieina karė, mergina iš tų sportininkų grupės ir sako, tamsta aš norėčiau paprašyti leidimo prasibėgti prieš mankštą truputį daugiau, papildomai. Sakau, nu, kaip čia taip, sakau, nepriklauso. Taip, nu, sako, aš susiderinusi, man čia varžybos artėja labai rimtos, man sakė, sudarys sąlygas, kad aš galėsiu ruoštis ir panašiai. Na, gerai, jeigu susiderinot, galit. Bet, sakau, žiūrėkit jūs, nes čia gali būti, paskui mankšto vis tiek kaip su visais reikės dalyvauti, ar neišsikvėpsit jūs čia. A, nepergyvenkit, sakau, gerai, aš ten apšilimą darau su kariai, žiūrim, bėga tos ratus. Paskui prisijungė prie mūsų. Dar, man atrodo, aš ją bandžiau ir pamokinti, liktais, kad... Kaip tai bėgti, ar ne? Gal nereiktų taip iš pat ryto užsikrauti, čia jūs galit pagadinti sveikatą. Na, kažkaip taip, žodžiu, baigėsi. Ir paskui aš neatsimenu, tas kursas ėjo, praėjo, atitarnavo jinai. Ir tie visi išvažiavo sportininkai savo varžybėlės visokias. Praėjo keli mėnesiai, žiūriu televizorių. Olimpiada prasidėjo Pekinė. Eina va, mūsų ta savanorė. Gerai parašė. Laura Sadauskaitė, mūsų žvaigždės sporto. Tai, galėtų pagalvoti, kad kažkiek prisidėjot prie nu, to tokio olimpinės stovės. Aš tik tuo metu pagalvojau, kad kaip aš turėjau jos akise rodyti naiviai su savo bandymais pamokyti ją sportuoti. Bet to pačiu tai buvo pamoka ir mūsų kolektyvų, kad, kaip sakau, tu niekada nežinosi, kas išauks iš tavo kario ir kokį tu jam... atsiminimą paliksi iš savęs, tai gali kartais ir apsikvailinti, ir kartais gali labai daug išmokti. Ir iš to, nuo to laiko aš pasidariau pamoką, kad ir iš šauktinių karių išeidavo visokie sportininkai, talentingi, ir jie man nu, pamokindavo, pats iš jų kažką irgi gauni. Tai aš manau, kad čia kariūnai, kurie baigs šitą akademiją, irgi savo tarnybui sutiks įvairiausių žmonių, ir jie ne visada yra tik tie žali kareivėliai, kurie visi spalvotos asmenybės. Tai na ir kita istorija, man atrodo, yra susijusi su tavo išskirtiniu pomėgiu arba hobiu, netgi taip galima pasakyti. Jo, čia, o kita tokia daugiau ne tiek istorija, bet tai yra, mano rankose yra 11 amžiaus kalavijo rekonstrukcija, ir tai yra
mano antra veikla, greta karybos, tai yra istorinės studijos, gyvosios istorijos užsiemimas kaip ir pomėgis, ir tai ir apima ginklų, rūbų, archeologinių artefaktų, rekonstravimą ir tais aktualiais metodais pateikimą visuomenį, ypač jaunimui, tai populiarinant istoriją ir mūsų karybą. Bet tai lygiai taip pat yra ir savimotivacinė priemonė. Mano tokių įsitikinimų yra, kario asmenybė, jinai turi besiformuojant turėti kažkokį tai motyvą. Įgūdžiai gali būti įgyjami arba prarandami, bet jeigu nėra motivacijos, ta asmenybė jinai pati savaime nesivystys. Ir jeigu motivacija yra kuo gilesnė, ten yra mažiau paveiki išoriniams faktoriams, ten tarkim, jeigu žmogų motyvuoja tik tai salga arba karjera, jis gali nusivilti, jeigu tie lūkesčiai neišsipildys. Tuo tarpu mano motyvai, mano atveju, aš pažįstu daug puikių kolegų, kurie turi savo kelią, remiasi į istorinę atmintį. Ir aš ne tik čia kaip kalavijas, tai yra tik kaip simbolis, mane lydi visą laiką ant kaklo, tarkim, kabučiai, kurie irgi yra su karinė mūsų kultūra susiję archeologinių artefaktų kopijos. Tai man tai yra priminimas, kad aš esu ne tik žmogus gyvenantis čia ir dabar, aš esu mūsų karinių tradicijų tesėjas. Ir kartais būna tų situacijų, kada reikia pasižiūrėti tos daiktus šalia tavęs esančius ir atrasti tokį vidinių nusiraminimų. Buvo tų situacijų visokių ir ten Ukrainos įvykių fone, kada karinės parinkties biški buvo pakilėjimas kariuomenė ir sunkesnių tarptautinių pratybų metu ir misijoje Irake. Yra momentų, kada tu suvoki, kad tie motyvai tau turi padėti elgtis galbūt drąsiai ir ištingiau kažkaip tais arba save nuraminti, nes apie tave spręs galbūt ne tik šiandien žmonės, gali spręs ir po kažkiek laiko. Ir kaip tu tą karinę tradiciją, karinį savo įvaizdį, kario įvaizdį pateiksi užsienio kolegom, savo kolegom, kurie su tavim tuo metu tarnauja ir kovoja, tai tu toks jiems ir išliksi. Tai va tie tokie, toks ir palinkėjimas tuo pačiu kiekvienam turėti savo motyvą, savo kelią, kas tau įneša tą tokį vidinį nusiraminimą ir padeda formuoti tave kaip kovotoją, kaip karį, kaip kažkokios tai tradicijos nešėja. Galiausiai kažkoks ambasadorius esi. Ačiū Jums už tokias įkvepiančias istorijas ir klausantis Jūsų kilo vienintelė mintis, kad Jūs kalbate apie žmonės, apie ryšį tarp žmonių, apie santykius tarp žmonių ir kaip svarbu tarnyboje kolegos, bičiuliai, draugai, bet to turbūt niekur tu toli nenueisi ir ačiū Jums už tai, ačiū už tą įkvėpimą ir labai tikiuosi, kad jį pajuto televizijos žiūrovai ir tu irgi taip pat. Žinoma, aš dar tik tais pabaigai norėčiau paprašyti tamstos ištraukti ir parodyti ašmenis. Mūsų istorija. Mūsų istorija, įspūdinga. Kiekvienas mūsų asmenybė – savita, kitokia, unikali. Asmenybė turinti poreikių ir svajonių, išskirtinį charakterį ir sugebėjimų, gebanti suvokti save, greitai prisitaikanti prie naujovių. Asmenybės kryptingai siekiančios tikslo, nesivadovaujančios išoriniais poveikiais, tampa lyderiais. Dviejų vienodų asmenybių nėra. Generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademija. Esame paruošę Jums dar vieną staigmeną. Čia šioje improvizuotoje scenoje Lietuvos karo akademijoje tuoj pat išvysite įspūdingą Vido Bareikio ir aštunto kambario pasirodymą. Tikiu, jog visi jų esate pasilgę ir visą karantino laikotarpį norėjote išvysti gyvai. Na, gyvai šiandien išvysite, bet ant šarvuočio tai tikrai pamatysite. Ežero dugne, mašina gabarinė, ežero dugne, mašina kuprinė, kuprinė telefonas, telefonė mano balsas, ežero dugne, gabarys. Ežero dugne, mašina gabarinė, ežero dugne, mašina kuprinė, kuprinė telefonas, telefonė mano balsas, ežero dugne. Pažiūrėk į mano telefoną, iš jo gali pažinti mane. Sudaužytas ekranas, apibraižyti šoną, jo pats telefonas, ežero dugne. Pažiūrėk
į mano kuprinę, iš jos gali pažinti mane. Knygos apie mirtis asmenį, apie gimimo pati kuprinė, ežero dugne. Aš palikau save giliai dugne, kad jie visi galėtų mane teisti. Jaučiu, kaip visus akis į mane, įkvėp sekundę ir pradėkim žaisti. Per gyvenimą mus mokė, ko negalima. Man taip sunku džiaugtis, bandau valdyti nerimo. Viskas taip giliai, liko ežero dugne. Ir vėl mes sėdim čia, bet viskas man gerai. Ir aš turiu svečių, mes kalbėjome seniai. Su likimu kartu, leis pabūti man vienam. Aš pažadėsiu kvėpuot, ir kai nustosiu tikėt, aš dar bandysiu dainuot. Kambarys, ežero dugne. Mašina kambaryje, ežero dugne. Mašinai kuprinė, telefonas, telefone, mano balsas, ežero dugne. Kambarys, ežero dugne. Mašina kambaryje, ežero dugne. Mašina kuprinė, kuprinė, telefonas, telefone, mano balsas, ežero dugne. Pakambinas kuningą fane, mano balsas telefone. Jei pasakysiu, kaip jaučiuosi, ar sugebėsi išgirsti mane. Aš supranti, ką aš palikau. Aš supranti, kiek daug man tai reiškia. Giliai savy užsidaręs buvau ir nenorėjau įsileisti. Aš nenorėjau įsileisti. Aš nenorėjau įsileisti. Aš ežero dugne paliksiu savo baimės, savo abejonės, savo ego, savo gėdas, kvailas vilionės. Ir nepabėgsiu aš nuo jų paslėptamas kampe, kai vieną dieną sustiprėjusius pultų jos mane. O atsakysiu savo. Kambarys, ežero dugne, mašina kambaryje, ežero dugne. Mašinai kuprinė, kuprinė, telefonas, telefone, mano balsas, ežero dugne. Ežero dugne, mašina kambaryje, ežero dugne, mašinai kuprinė, kuprinė, telefonas, telefone, mano balsas, ežero dugne. Kambarys, ežero dugne, mašina kambaryje, ežero dugne, mašinai kuprinė, kuprinė, telefonas, telefone, mano balsas, ežero dugne. Kambarys, ežero dugne, mašina kambaryje, ežero dugne, mašinai kuprinė, telefonas, telefone, mano balsas, ežero dugne. Šitos dainos aš taip seniai ieškojau. Jau kokį 10 metų jos neradau, bet dabar va būtent taip ir būtent čia ir dabar ją radau. Pasirodo ten pat, kur pamečiau. Ja praradau po dokumentų šusnim, po pinigų krūvom ir balto, balto sniego pusnim. Buvau pamiršęs, kaip gražiai skamba jį, bet dabar ją pasidėsiu va čia. Aš nepamesiu savo dainos, nes gali būt, kad neberasiu kitos. Aš nepamesiu savo dainos. Aš nepamesiu savo dainos. Nes gali būt, kad neberasiu kitos. Kitos tokios, kuri gelbės, kuri mane paklus. Aš nepamesiu savo dainos. Dabar jau einam per pasaulį dviese. Kartokit, kad po vieną kažkam geriau. Paleisim dainą šitą virš visų miestų. Gali tildyti, tikrai nepavyks. Tegul šitie garsai nudažo dangų. O jeigu reikia, tegul dažo ir plaukus kažkam. Svarbiausia juk, kad šiandien nesam laisvi. O rytojus suplanuosim poryt. Aš nepamesiu savo dainos. Nes gali būt, kad neberasiu kitos. Kitos tokios, kuris saugos, kuri mane pagus. Aš nepamesiu savo dainos. Aš
sėdime gamtoj be garso. Ir šitaip gera mum klausytis tylos drauge. Juk kartais tam, kad kas išgirstų tave, net nebūtina aušinti burnos. Nepamirštų mano tai šapuliukai perankęs ir tu puikiai supranti, aš laikau tave. Gali tikėti manimi svajonių mieste, nesijausim vienišėjų. Galim pabandyti iš naujo, kol yra vilties ir karšto kraujo. Kai likimui iki žvelgiam drąsiai, mum priklauso ateitis ir ją ten rasim. O jis skubina, skubina surimti tave. O mes pabėgsim šiandien, laiko mašina. Ir neberas, nesuras mūsų niekada. Aš noriu pakartoti viską vėl iš naujo. Sugražim mane atgal. Kai minimu, kol krūtinį dega širdis. Kai minimu, viskas kuo mes tikim. Ir kai minimum dar šinantis kaip legenda dangų skraidys. Sugražim mane atgal. Kai minimu, kol krūtinį dega širdis. Kai minimu, viskas kuo mes tikim. Ir kai minimum dar šinantis kaip legenda dangų skraidys. Aš negalvoju, kas bus rytoj. Ir tai tas velniškai belka. Pasimenti mano galvoj. Aš pakvažiu tą koncertą, sukūrim taisyklės patys. Laužom jas patys, mes viską šokam iki ryto. Šioj tuščioj Vilniaus gatvė jau pusė penkių. Aš nežinau, ar pas mane šiandien ar laukia svečių. Bet kas tu pasakė, kad mes kažko negalim. Mes savo akimirką galim ir kaip norim žaisti. Už viską gyvenime gauni po medalį. Viskas bus gerai, viskas dar ateis. Sugražim mane atgal. Kai minimu, kol krūtinį dega širdis. Kai minimu, viskas kuo mes tikim. Ir kai minimum dar šinantis kaip legenda dangų skraidys. Sugražim mane atgal. Kai minimu, kol krūtinį dega širdis. Kai minimu, viskas kuo mes tikim. Ir kai minimum dar šinantis kaip legenda dangų skraidys. Sugražim mane atgal. Viskas kuo tik į širdį. Ar tik regiai sapnuose? Atras jėgų pabandy. Ir laukia tavas kalnuose. Viskas kuo tik į širdį. Ar tik regiai sapnuose? Atras jėgų pabandy. Ir laukia tavas kalnuose. Sugražim mane atgal. Kai minimu, kol krūtinį dega širdis. Kai minimu, viskas kuo mes tikim. Ir kai minimum dar šinantis kaip legenda dangų skraidys. Sugražim mane atgal. Kai minimu, kol krūtinį dega širdis. Kai minimu, kuo mes tikim ir kaip minimum dar šinantis kaip legenda dangų skraidys. Sugražim mane atgal. Kai minimu, kol krūtinį dega širdis. Kai minimu, viskas kuo mes tikim ir kaip minimum dar šinantis kaip legenda dangų skraidys. Sugražim mane atgal. Kai minimu, kol krūtinį dega širdis. Kai minimu, viskas kuo mes tikim ir kaip minimum dar šinantis kaip legenda dangų skraidys. Sugražim mane atgal. Įspūdingieji ugnies šou tikrai nesibaigė, tad kviečiu grupę 13, kuri atliks įspūdingą pasirodymą, kuris nepaliks abejingų. Thank you.
Pabaigai kariūnai paruošė kai ką unikalaus ir tikrai dar negirdėto. Pasiruoškite ir pasigarsinkite savo televizorius, nes čia tikrų tikriausia premjera. Dar negirdėta komanda Ugnevijo vyrų ir kariūnų roko grupės Vytis bendras kūrinys Bolševikai tegul žino. Bolševikai tegul žino, kad dar kartą žygis bus. Iš miškų ir iš beržynų vyrai jiems paruoš kapus. Sugrįžo alkani, neprašytas mums tai svečias, pavaišinsi mirtimi. Yeah.
Kario kelias – tai pareiga žmogui, visuomeniai, tautai. Nes kiekvienas karys prisiekė savo šalį ir yra pasiruošęs bet kurią sekundę ginti jos laisvę ir nepriklausomybę. Todėl ir šiandien siūlau mums visiems, piliečiams ir kariams, prisiminti kario priesaiką, kurią kadaise panašiomis sąlygomis miškose davė ir mūsų laisvės gynėjai. Aš, Jurgis Bekampis, be išlygų prisiekiu. Ištikimai tarnauti Lietuvos Respublikai, negailėdamas jėgų ir gyvybės ginti Lietuvos valstybę, jos laisvę ir nepriklausomybę. Sąžiningai vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją, įstatymus ir savo vadų įsakymus. Saugoti visas man patikėtas paslaptis. Pasižadu būti doras ir garbingas Lietuvos karys. Te padeda man Dievas. Kiekvienais metais kovo 11-osios laužai pritraukdavo būrius Lietuvą mylinčių žmonių. Šiandien negalime būti kartu, bet įprasminti laisvės ir jo švęsti mums niekas nesukliudys. Todėl tegul skamba Lietuvos Respublikos himnas čia, Karo akademijoje, jūsų namuose, nesvarbu kokiame Lietuvos mieste. Pajauskime vienybę, bendrumą ir mylėkime Lietuvą. Mūsų renginys jau baigėsi, tad noriu padėkoti visiems, kurie buvote kartu prie savo televizoriaus ekranų. Noriu padėkoti visiems atlikėjams, kariūnams, svečiams ir visiems, kurie prisidėjo, kad ši tradicija tęstusi, net ir tokiais kitokiais laikais, kuomet gyvename karantine. Ačiū tau, Jurgi, kad buvai puikus scenos partneris nuo tokios improvizuotos scenos šiandien. Nors laužas jau baigė sudegti, bet nepriklausomybės ir laisvės laužas gyvuos amžinai. Ačiū tau, Luka. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Švęskime laisvę. Iki kitų susitikimų. Vytautas mėgsta žaisti šachmatais, nes tiki, kad kiekviena detalė veda į pergalę, o didžiausia pergalė jam – tapti pilotu. Martina nuo vaikystės buvo auklėjama, kad svarbiausia – mokslas, menas ir pilietiškumas. Olegas po vandeniu nekvepavęs gali išbūti iki 5 minučių. Visapusės ėjimas iš komforto zonos – tai ne tik hobis. Tomas visada prisimės akimirką, kai pirmą kartą išvedė laivą jūrą, paskirtas būti karinio laivo vadu. Agnei svarbiausios vertybės bendrystė ir tikėjimas, tiek šeimoje, tiek prisimenant tarnybos akimirkas, kuomet pirmas pasitinki ir paskutinis palydė NATO oro policijos misiją atliekančius karius. Algirdas mėgsta iššūkius. Vienas įsimintiniausių
įveiktas prestižinis rangerių kursas Jungtinių Amerikos valstijų sausumos pajėgų rangerių mokykloje. Lina pamena gausybę įsimintinų akimirkų. Pradedant iššūkiais karo akademijoje, baigiant įgytą patirtimi tarnaujant būrio ar kuopos vadu. Mindaugas nuo pirmojo karininko laipsnio užaugo kartu su specialiųjų operacijų pajėgomis. Laisvalaikiu domisi pokario rezistencijos kovomis, kurios yra šio laikinio SOK kario identiteto dalis. Raimundas iš patirties žino, kad tik dirbdami kartu mes išsaugosime savo šalies laisvę. Mūsų sėkmė vienybėje. Mes asmenybės. Nuo kariūno iki generolo. Visi skirtingi, tačiau visus vienyje priesaika tėvyniai. Dviejų vienodų asmenybių nėra. Yra vienas tikslas. Prisijunk ir tu. Generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademija.